atsakysim į visus. Arba neatsakysim. Arba neatsakysim. Nuo kokios upės pavadinimo kilo Pasvalio miesto vardas? Svalia. Singai. Koks vienintelis parkas pasaulyje yra įkurtas Pasvalyje? Smegdavė. Nežinau, buvo Biržas. Kuris pieno žvaigždžių krepšininkas praėjusį sezoną per vieną LKL mačą atkovoja daugiausia kamuolių? Andofonovs. Skučias? Mūras? Ne, Bobrauskas. Lisevičius tikrai ne. Lauris Blausas. Radas Savlievičius. Timofejinkas. Ne, Derikas. Derikas. Dar vienas liko. Nu, tau geriau žinot. Nu, turėčiau žinot. Gintvainis. Gerą klausimą kažkai čia uždaryti. Staniulis. O, Staniulis. Jis nežaidė pusę sezono, nebuvo. Dar galiu pasakyti su ko, su Kėdainis. Kėdainis pradžioje sezono. Jo, jo. Kurią komandą praėjusiame sezone pieno žvaigždės nugalėjo didžiausių taškų skirtumų? Nevėžio. Gerai, mums. Kas šios citatos autorius? Sportas yra geriausia skirtingų religijų žmonių ar šalių bendravimo forma. Šmitas. Jaumingas. Jaumingas, jau. Kuris lietuvis Eurolygoje šiuo metu yra metęs daugiausia taškų tarp lietuvių? Jankūnas. Kurioje šalyje praėjusį sezoną žaidė Karolis Babkauskas? Ramūnai. Tok, Ramūnai, man galiu pasakyti, čia vienas pats. Atiminėjai. Taškus atiminėjai. Kaip vadinasi LKL vykdoma akcija, kurios metu skatinama pasidalyti vaikiškai žaislais? Strigo. Kaip tas yra? Gerumo akcija. Ja. Išsipildymo. Žaislų akcija. A, ekologija. Ja. Ne, ne, ne. Iškrito jie ten. Galvok dabar. Žaislų lietus. Žaislų lietus, teisingai. Variau Tomas. Kokio automobilių gamintojo modeliai yra Samara, Oka, Niva? Lada. Lada. Čia iš to srities daugiau. Filmas, be kurio neįsivaizduojamos kalėdos. Pavaldžius. Amerika, taip, ne Amerika. Rusiškai pasakysiu. Rusiškai Sliokim param. Vienas namuose gal, ne? Visokių, daug yra filmų apie kalėdas. Taip turi būti. Sveikinu.